jis pas jūs? Matote, jis buvo pas Virginiją sanatorijoje, Biržuose. Matau, labai ją myli. Ah, iš Virginijos. Labai iš didelės meilės nupinėjo. Taip, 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 jo, ten visi šunys tokie. Jo, jo, tai atėjo čia į dietą, laikyti sveikatos dietą. Jo, ir jai čia nys. Jinai niekur neina, jeigu tu su maistu, tai jinai stovėtų pas tave virtuvėje. Mai, mai, mai. Jo, tik tai. Šitą viską surinka, ką randa, jinai viską surinka. Kiek metų jai mašta? Man atrodo, 7. Ai, vyrės, tai 7-8 vuotis. Su katėm nelabai draugai. Galba katės.